apylinkė, su elektra. Kaip prastovinti. Nu, tiek nešauk, kaip tūkstantį vasarą, bet aš smūnų kojom. Nu ką, bandom laukinę apelsiną. Ką tik nurauta iš krūmo. Hey, hola. How much for one orange? One orange? Yeah. Only one? Yeah, just for me. For free? Free. Oh, thank you. Yes. Kokie nuostabūs žmonės Ispanijai. Hola. Thank you. It's very, very sweet. Thank you. Fine, fine. Gaunin nemokamai apelsiną. Tikiuosi šitas bus kaldėtinis šito, ne? Šiandieną biškį kelią skaudą nusprendžiau važiuoti apgal vienas ir bent į progą paturistauti nevirinti iki visą dieną ką bandom žymiai geriau. Ką darai, Arturai? Kinuos. Nu ką, bandom lipti į olą. Nu, eikit link manęs. Tiesiog normaliai. Kaip jaučiatis? Glina pigėt. O ką jūs? Pasižiūrė ar filmuoja.